Labas vakaras, BetSafe Lietuvos Krepšinio lygos gerbėjai. Atkrintamosios kovos tęsiasi ir su jumis mes šiandieną keliamės į Uostamiestį, į Klaipėdą. Vakaro rungtynių taškus. Varžovai atsidaro. Girdžiūnas. Dar vienas metimas iš trijų taškų zonos ir dabar jau Deividas Gailius. Jau trečia. Sužaistis kiek mažiau nei 4 minutės, Gytis Masiulis, koridorius jam baudos. Manau, puikiai pamena tą seriją prieš Kauno Žalgirį, tuomet Dainiaus Odomaičio vadovaujama komanda sugebėjo mesti rimtai iš. Matas Vaitkauskas, Jogėla, Normantas prilipęs prie jo, Matas Jogėla, 3 taškai, reikia. Normantas atsipalaiduoja šiek tiek nuo Jogėlos ir galiausiai subyra. Neptūno tvirčiame, kur taisyklės pažeidė svečiai. Nesičinikės, agresyvus stepautas ir Oskaras Blinkis. Rytas gali jau nutolti iki dviženklio atstumo. Gorgiemas 2 taškai ir pražanga. Rytas jau turi. Uleckui. 4 sekundės atakai. Uleckas ir 2+1. Lukas Uleckas nauja. 9 sekundės atakai ir vėl. Vėl reikės ieškoti sprendimų baigiantis atakos laikui. Vaitkus pro šalį, Augustys atkovoja kamalį. Svajoti apie pergalę labai sunku, čia kairys bandė užsimti padėti arčiau krepšio, tačiau klysta Vilniečiai. Vaitkus, tranzicija iš 3 taškų zonos. Pataiko Matas Vaitkus po eilės plaukai. Komandinė Neptūnui. Antroji asmeninė pačiam Klaipėdos ekipos gynėjų. Radzevičius 3 taškai. Gailiaus 3 taškai skrieja pro šalį. 1 iš 8 pasiekė tikslą. Čia Matas Jogėla iš viršaus galimybės. Ryto atakos stringa, Rytas dažnai klysta, čia Gorgiemas iš 3 taškų zonos ir labai reikėjo šios 3. ketvirtyje. Radzevičius į kairę, nesiveržia iki galo, Mineikis 3+1, kiek Rytas gali prasižengti. Kosteris taip pat yra sugrįžęs Ryto penketą, Makalamas, nesvarbu kas yra prieš jį, vienas pats drąsiai. Padidinti pranašumą, +8 turi Vilniečiai. Gailius, iki galo, Deividas Gailius. Gorgiemas, jis iš 3 taškų zonos ir 3 Čestino Gorgiemo taškai. Baudos aikštelėje, Uleckas gerai nusimetė kamuolį, kairys atgal. Brigaitis Rodzevičius, yra dar vienas šansas savai komandai. Uleckas, 3 taškai, 2 Ryto 3 taškai labai. Aišku, tai byloja ir apie Ryto tam tikras problemas baudos aikštelėje. Augustys, po krepšio 2 taškai vėl, skirtumas vienai. Laikė net keletą varžovų spurtų antroje rungtynių pusėje. Alvares Friedrichsonas. 3 taškai su pražanga ir tai jau yra pastarąjį kartą. Jie pralaimėjo balandžio 17 dieną, kuomet išvykoje nusileido Kauno Žalgiriui. Čia Nojus Mileikis pataiko iš to. Reikia vėl bandyti laimę 3 taškų. Atsirišo krepšys. Rytui lengva šiame ketvirtfinalyje tikrai nebuvo. Pasivaikščiojimo Klaipėdoje taip pat neturėjo Rytas. Galutinis rezultatas 95.